Sveiki, mėlyjei. Vėl sveikinuosi iš virtuvės mėlės gražios raudonos. Šiandieną gaminsime pyragą. Kepsime kiaulienos pyragą. Pyragą kepsime sluoksniuotoje tešloje, kurią galime tą tešlą nusipirkti parduotuvėje. Taip, kad procesas gan toks pakankamai trumpas, bet rezultatas gražus ir šventiškas. Tai ko? Pradedam. Pradedam nuo ko? Pradedam nuo daržovių, kurias pasikepsim ir dėsime į kiaulieną maltą jau. Taip, pasipjausto morkytės. Čia morkytės tokia maždaug pusė vieneto. Kiaulienos faršą imsim apie pusę kilogramo. Taip, ir svogūnas. Svogūnas toks vienas, toks normalus svoguniukas. Taip, keista mūsų keptuvė. Daržovės pakepinsim. Kepa mūsų svogūnai ir morkos. Labai stipriai nebūtina, kad per kep, nes dar keps pyragė viduje. Taip, pakepė mūsų daržovės. Taip, dedame į mūsų maltą kiaulieną. Taip, pasmulkinam česnakiuko. Įmetam, kad būtų aromatas. Taip, jeigu turite namuose petražolių, galite pakapoti. Šviežio čiobrelio, galite rozmarino. Aš turiu džiavintų provanso žolelių, tai aš jomis pagardinsiu mūsų tą mėsos pyragą. Taip, provanso žolelės, druska, druskos ant kilogramo, jeigu ten 15-20 gramų, tai čia jeigu pusė kilogramo, tai reiškia kokie 7 gramai. Taip, taip, tada pipiriukai, taip, tada kiaušinis bus tas mūsų rišamasis produktas, kuris suriš mūsų visą tą mėsytę daržovę. Taip, čia yra du kiaušiniai, tai aš, taip sakykime, dar truputėlį va čia pasilieku, nes po to mums reikės tešlai aptepti. Taip, tada viską išmaišau. Šį kartą darysim su vaisiais ir riešutais, toks šventiniais bus. Jeigu jūs nemėgstate tokių, tai tokį va pat pagrindą gali dėti saulės džiovintų pomidorų. Gal galit turit grybų dėti, kokių sušaldę gal turit. Gal špinatų dėti, bus toks pjūvis gražus, spalva graži. O pas mus čia bus vaisiai, riešutai ir va ta morkytė matysis. Taip, iš dedu riešutus ir gerai išmasažuoju, išminkau. Nes nuo to priklauso, kaip mum po to pjaustysis tas pyragas. Taip, tai dar vieną paslaptį išduosiu, kad tą pyragą galima valgyti ir šaltą, ir karštą. Jeigu jūs planuojate jį pateikti kaip šaltą, kad jis labai gerai jums pjaustytųsi ir susigulėtų, įdėkite pusę arbatinio šaukštelio želatino šiai berti. Jeigu šaltą valgysi, tada jums tikrai jisai sustings, viskas susiriš. Taip. Na ką, viskas, mūsų įdaras paruoštas, einam prie tešlos. Taip, pradėsime dabar su tešla žaidimą. Tai pasiėmama sluoksniuotą tešlą, būtų geriau, kad tas ilgesnis, nereikėtų durinėti. Išvyniojama toks tas gabalas, kad būtų. Gali būti sluoksniuota mėlinė, gali būti be mėlė tešla, gal mėlinė daugiau įsipučia. Taip, dabar kočiuojam, va turim mes tokią dabar formelę. Va čia tokį kaip trafaretą pasidarysim, va matot, va taip va kaip įsidėti. Tai labai gerai, va žinot, kiek mums kočiot reikia ir po to apsikarpysime kraštus. Taip, va čia maždaug išpjaunam tą perteklių, kad po to mums nebūtų labai daug tos tešlos. Po to iš tos tešlos papuošimus padarysime lapelius kokius. Nu va, dedam į mūsų formelę tą tešlą. Į formelę dedame faršą mūsų masę ir taip jau paspaudžiam. Taip, pat įpusėjo. Aš va, dar radau vis tik saulės džiovintų pomidorų įdėsiu. Saulės džiovintų pomidorų. O po to dar įdėsiu ir abrikosų džiovintų. Bus įdomu. Taip. Vėl faršą dedu. Tada dedu abrikosus. Juos reikėtų iš tikrųjų tai pamirkyti truputėlį, kad jie būtų minkštesnė po to, kad geriau pjaustytųsi. Galima tamsioje arbatoje, galima brendyje. Taip, va taip. Sutrombuojam,
suglostom, suminkom. Ir ką, dabar dėsime viršų. Taip, vat, o šitos tešlos atsipjovėm taip, kad būtų paviršius, vat, kaip tik tai toks gal nedidesnis, kad būtų galima užlankstyti. Ir šitos jau tešlos nebekočiom, lai būna viršus labiau įsipūtęs. Tai va, dedam ir dabar jau kaip kam gaunasi, vejam virvutę. Galite tą pusę, galite tą, vat, suspaudžiat, užlenkiat, gal kaip kibinus mokat daryti. Atsuspaudžiat, užlenkiat. Ir va taip, aplink, važiuojam. Nu va, mėlėjai, užlankščiau, matot, kaip gavosi. Va taip, va. Tai, tada, kai kepam pyragus su tešla, reikia būtinai padaryti kaminą. Kaminą, kad kai keps mūsų viduje mėsa, susidaręs kondensatas garai, turėtų kur išsigaruoti ir netaip įsipūstų tešla. Tai va, čia va toks kaminas. Šiaip net padarysim po to iš folijos mes tokį tikrą kaminuką. Taip, o čia kur liko mūsų tie tokie tešlos gabaliukai, aš juos vat, padarysiu kaip tokius, papjaustysiu, kaip dekorą padarysim, kaip lapelius. Vat. Taip, ir dabar mums prireiks kaip tik to kiaušinio plakinio, kurį pasilikau. Taip, su šepetuku. Va čia viską gražiai aptepam ir klijuosim dabar mes mūsų lapelius. Nu va, įstatom kaminą ir dėsime kepti gražuolį. Nu ar ne gražus, gražus. Nu va, mūsų gražuolis paruoštas su kaminu, su gėlytėm, su lapeliais. Šaunam į orkaitę, 180-190 laipsnių temperatūra, viršus apačia gali būti su vėjeliu ir kepsim apie 40 minučių. Einam. Taip, praėjo beveik valanda, žiūrim, ką turim. O turim baką. Na ką, bandysim pjaut. Na ką, atėjo pasmagiausias momentas, pjausim. Vat kai čia pjauni ir galvoji, o kaip čia bus, kaip čia atrodys pjūvis. Na, žiūrėkit. Va, prašau. Riešutukai, morkytės, abrikosai, saulė džiovinti pomidorai. Va taip. Tai štai mūsų šventinis pyragas. Kaip minėjau, galit valgyti ir karštą, ir šaltą. Tai ką, mylėjai, kepkit, bandykit, eksperimentuokit, darykit įdarą, kokį norit patys. Galit su grybais, galit su daržovėm daugiau. Tai tiek. Iki kitų kartų ir skanaus.